O spengale che per quasi. Jeigu skrasi, tai būna vaškas visai. Čia ne vaškas priklauso. Labadiena, tik jums ragauti, prašau. O vieta? Čia namus darbo kažkiek. Arbatus skanių, neskanių. A geresnių virškinimui, pavyzdžiui? Darėm. Laisvinti vidurį, sulaikyti, ar šiaip? Išsivalyti. Išsivalyti. Kyla rūkštis, nekyla? Ne. Gerai, gan pasim. Va čia va. Aha, ačiū. Paimčiau tuos? O kiek jie galioja? Pakeliu atgal užėsim. Tai atgal grįžtam. So you can try, not just take pictures. Čia grįkime. Viena? Kodėl? Kodėl kažkai?